Sveiki visi! Mes be galo džiaugiamės, jog esate kartu su mumis ir šiandien mes jums norime parodyti, kaip nupiešti ateivio galvą pixel art stiliumi. Taigi nieko nelaukdami galime pradėti. Ir pradėsime nuo apačios. Nusipieškime tris langelius apačioje. Tuomet nuo kairės pusės du langeliai į šoną, nuo dešinės taip pat. Tuomet du langeliai įstrižai nuo kairės ir du langeliai įstrižai nuo dešinės. Du langeliai į viršų nuo kairės ir nuo dešinės. Vėl du langeliai nuo kairės ir nuo dešinės į viršų. Nuo kairės pusės keturi langeliai, nuo dešinės taipogi keturi langeliai. Nuo kairės ir nuo dešinės pusės po du langelius vėl kylame į viršų. Tuomet įstrižai nuo kairės ir nuo dešinės pusės vėl pakylame į viršų. Po du langelius iš kairės ir dešinės. Ir trys langeliai viršuje tam, kad sujungtume galvytės kontūrus. Keturi langeliai iš kairės. Tuomet iš šoną vėl per keturis langelius. Įstrižai vienas langelis. Antras. Į apačią vienas. Ir štai taip nupiešėme vieną ateivio akytę. Tą patį padarome ir su kita puse iš dešinės pusės. Šaunu. Ir kaip matote piešinyje, akyčių viduriukus pasiliekame baltus. Taigi didesnėje pusėje mes pasiliekame tris langelius, o akyčių kampučiuose mes pasiliekame po vieną nespalvintą langelį. Taigi baigę piešti akytes, mes galime po truputį pradėti spalvinimą ir renkamės žalią spalvą. Paspalviname dešinį ateivio kamputį, tačiau jūs galite pasirinkti ir savo spalvas, tai nebūtinai turi būti žalia spalva. Kylame į viršų tam, kad paspalvintume viršutinį galvos kamputį. Puiku, po vieną langelį, gražiai išlieto. Ir dabar čiumpame į rankas šiek tiek šviesesnę žalią spalvą ir pradedame nuo kairiojo kampučio. Išlieto gražiai. Ir bespalvindami pasiliekame šiek tiek baltą tarpelį apačioje, tam, jog vėliau galėtume nupiešti ateivių burnytę. Ir ateivio burnytė bus juodos spalvos. Taigi ačiū, jog buvote kartu su mumis, gražios dienos ir sakau jums iki kitų kartų.